Sveiki gyvi. Smagu su jumis sveikinti šį šeštadienio rytą. Net nebejoju, kad mūsų žiūrite jaukiuose savo namuose ir sutikite, kad kiekvienam iš mūsų tai yra didžiausia vertybė. Tiesa, savo namais dažnai vadiname ne tik nuosavą, bet ir nuomojamą būstą. Todėl šiandien laidoje ieškosime atsakymo, kas geriau – pirkti ar nuomotis. Būsto klausimais lietuviai labai skiriasi nuo kitų Europos šalių gyventojų. Dauguma gyvenančių Lietuvoje turi nuosavą būstą ir tik labai nedidelė dalis jį nuomojasi. Nekilnojamo turto specialistai sako, kad vakaruose būsta nuomotis ir jį dažnai keisti yra įprasta. Tačiau pas mus stipriai įsišaknės įsitikinimas, kad būtina turėti savo kampelį. Čia vėlgi priklauso nuo to, ko žmogus nori ir pagal kiekvieno žmogaus poreikis. Tai reiškia, jeigu žmogus neapsisprendęs, kuriame mieste gyventi, jaunas žmogus, jauna pora, jie aišku nuomojasi. Tai imkime ir studentus, jie nuomojasi senos statybos būtus, vieno dviejų kambarių, o pradedantys dirbti arba dirbantys, uždirbantys, dirbantys miesto centre, jie renkasi būstą arčiau centro, kad nereikėtų automobilio, kad jie galėtų važinėti ten paspirtukais, dviračiais. Tai manau, kad tai yra nuomojamo turto klientūra. O pirkimas, žmonės pribręsta pirkimui tada, kai atsiranda jau šeima arba apčiopiama šeima, tai yra arba laukiasi vaikučio, tai jie supranta, kad atsiradus pajamoms, įsigyti turtą, jeigu leidžia galimybės, jiems yra finansiškai naudingiau. Tai reiškia, mokama mėnesinis įnašas arba paskola už būtą yra mažesnė, ženkliai mažesnė už nuomos kainą. Kada tinkamas laikas pirkti būstą skolintomis ar nuosavomis lėšomis, užuot jį nuomavusis? Vienas iš paprasčiausių būdų – palyginti už būsto paskolą mokamas palūkanas su nuomos kaina per tą patį laikotarpį. Kodėl tik palūkanas? Nes dalį paskolos įmokos sudaro gražinamos paskolos įmoka. Kita dalį – palūkanos už negražintą paskolos likutį. Kiek sugražiname paskolos, tiek būsto jau priklauso mums. Palūkanos – mokestis už paskolą, kaip ir nuoma, mokestis už gyvenamąją vietą. Na, tai svarstant klausimą dėl to, kokį sprendimą priimti, ar nuomotis, ar pirkti būstą, tai turbūt kiekviena šeima ar kiekvienas asmuo, kuris nori priimti tokį sprendimą, jisai galvos nuo savęs ir apie save. Ir dažniausiai netgi prieš finansinius sprendimus tam atsakymo reiktų ieškoti atsižvelgiant į savo gyvenimo būdą. Nes jeigu, tarkim, žmogus planuoja keisti gyvenamąją vietą, nėra apsisprendęs, ar iš viso gyvens tame mieste, o gal nori keisti darbą, tai visi pokyčiai, jie susiję yra su tam tikru neapibrieštumu. Na ir tokiais atvejais, kai egzistuoja tas neapibrieštumas ar truputį nežinomybės, vadinkim, tai natūralu, kad geriau priimti saugesnį sprendimą ir savo nuosavo būsto pirkimą atidėti. Ir galbūt tada jau tokiais atvejais, kai planuojami pokyčiai gyvenime arba asmeninėme elgesyje, tai geriau turbūt būtų nuomotis turtą. Tačiau jeigu šeima ar asmuo planuoja stabilesnį gyvenimo būdą arba nori galbūt investuoti savo laisvas lėšas ir trūksta tik tam tikros sumos, tokiu atveju jau galima galvoti ir apie pirkimą. Tačiau tam, kad asmuo galėtų arba šeima galėtų nusipirkti būstą, tai yra kelios esminės sąlygos. Pirmiausia, tai reikia turėti pradinį įnašą ir pagal atsakingo skolinimo reikalavimus, kuriuos nustato Lietuvos bankas. Tokiu atveju, perkant nuosavą būstą, reikia turėti sukaupus 15% sumos nuo planuojamo pirkinio. Ir šitas dalykas dažnu atveju netgi ir tiems, kurie nori pirkti nuosavą būstą, gali būti tam tikras trukdis. Jeigu nėra šeima ar asmuo sukaupusi reikiamos nuosavos dalies, tai tada būtent reikia tą kaupimą ir planuoti pirmiausiai. Pasak nekilnojamo turto eksperto, Vilniuje dviejų kambarių būto nuoma vidutiniškai kainuoja panašiai, kiek ir būsto paskolos įmoka. Daugelis žmonių tai ir akcentuoja. Kodėl kam nors mokėti už nuomą, jeigu už paskolą tektų susimokėti mažiau? Tačiau ekspertai atkreipia dėmesį, kad taip gali būti ne visada. Ir po kelerių metų už paskolą gali tekti mokėti daugiau negu už nuomą. Šią galima nutraukti bet kada, o kreditą teks mokėti tol, kol bus atsiskaityta su banku. Viskas priklauso nuo žmogaus finansinių galimybių.
Tai aišku, yra patogiau, jeigu aš uždirbu daug, aš neturiu šeimos, aš galiu gyvenu laisvai, uždirbu nemažai, taip aš galiu pasižiūrėti patogaus savo buto, nusipirkti ar tai su paskola ar be paskolos centrinėje miesto dalyje, tai yra toksai tipažas, kurie gali sau leisti nusipirkti. Su paskola vėlgi, jeigu tavo pajamos tvarios, galėtų gyventi vienas ar su drauge, ar su šeima, ar su vaikais, ar be vaikų, tu gali sau leisti pirkti. Bet kada atsiranda, vadinkime, šeima, dažniausiai žmonės pradeda skaičiuoti pajamas ir tada jau žiūrint, kad nuomotis yra per brangu arba per didelė prabanga, tada tu perkiesi, kaip jis tai skambėtų tą turtą, nes, vadinkime, mėnesiniai įnašai yra mažesni negu nuoma. Pagrindiniai žmonės, kurie jau ryštasi įsigyti savo pirmąjį būstą, tai yra tie, kurie kaip taisyklė kuria šeimas. Ir kai jau netgi ir finansiškai dviese įsipareigoti ir prisimti finansinius įsipareigojimus irgi yra lengviau negu vienam asmeniui. Tai mes matom, kad vis tik aktyviausiai skolinasi 30-35 amžiaus žmonės, kurie ir nori to galbūt sėslesnio gyvenimo būdo, kurie kuria šeimas ir jiems jau svarbu yra tas stabilumas, kad nuomos atveju jiems nereiktų spręsti galbūt problemos keisti vaiko mokyklą, keisti visą logistiką ir panašiai. Mūsų laidos pašnekovė – verslininkė ir dviejų dukrų mama Julija Žižė, kuri laiką su vyru gyveno nuomojame kotedže. Toks buvo jų šeimos sprendimas, kuriam įtakos turėjo ir Julijos vyro įpročiai. Tačiau pati moteris buvo linkusi prie kitokios nuomonės. Labiau norėjo pirkti būstą, nei jį nuomotis. Ir tam turėjo svarių argumentų. Mano vyras visada anksčiau sakydavo, kad, žinai, reikia stengtis visiškai neįsipareigoti bankui. Ir aš sakydavau, kodėl jis taip galvoja, tiek metų dirba, nu, žinai, mokamą darbą, ta prasme, pagal darbo sutartį gauna atlyginimą, popieriaus ir visą kitą. Galvoju, per tiek metų jis jau galėjo vos ne visą savo būstą išsimokėti, jeigu tais laikais buvo išsinomavę. Tai man visada atrodė, kad mokant palūkanas yra vienintelis minusas, bet šiaip pati paskola ir įsigijimas savo turto man yra kaip ir investicija. Nes ar tu moki 1000 eurų, tarkim, už nuomą ir sumoki kažkam į kišenę, kas iš to gyvena, ar ne? Ir galbūt leasingu apsimoka 3 butus, nes pasiemės yra lygiai taip pat. Ar tu tiesiog išsirenki savo svajonių namus, apie kuriuos visada svajojai, kuriuose auginsi šeimą, kurie yra patogus, kurie yra miške, kaip mūsų atveju, ar ne, kur mūsų plaučiai ir mes patys kvepuojam ir sveikai gyvenam, tai manau, kad vis tiek yra protingesnis pasirinkimas toks, negu gyventi už 500 eurų kažkur mieste, žinai, ir mokėti kažkam į kišenę tos pinigus. Tik pradėjus lauktis antros dukros, Julijos šeima apsvarstė savo galimybes ir įvertinę šeimos finansinę situaciją, nusprendė, kad atėjo metas įsigyti nuosavus namus. Pagrindinis argumentas renkantis namą jiems buvo kaina, nes labai nesinorėjo turto ne pagal savo galimybes. Kurį laiką truko naujų namų paieškos, bet kai jie atsirado, klausimų nebekilo. Mes iš karto nusprendėm ieškoti tokio būsto, už kokią sumą nuomavomės. Mes nebandėm apsižiūrėti nei daugiau, nei mažiau. Aišku, būtų logiškiau, jeigu būtų, kaip čia pasakyti, jeigu mes iki to laiko, iki namo įsigyvimo galėjom mokėti ten, tarkim, kažkokią tai sumą pinigų kiekvieną mėnesį, tai mes ir nusprendėm, kad būtent tokią sumą ir nedaugiau mes įsigysim namą. Vilniaus mieste tokių kainų nėra, kadangi čia yra 200 metrų už Vilniaus miesto ženklo ir tai yra pušynas, bet kuriuo atveju, kaip ir mes norėjom, tai mes puikiai telpam į tos pinigus ir taip nusprendėm ir įsigyti, kad, žinai, viskas buvo, kaip ir sakau, kaip viskas turi būti, viskas pavyko, namas laisvas, mes viską sutarėm, vis kažkaip labai puikiai sekėsi vyrui visus susitvarkyti dokumentus ir mes už trijų mėnesių jau buvom įsigiję šitą turtą. Julija prisimena, prieš įsigijant namus jų šeimai teko gerokai pataupyti, kad sukauptų pradinį įnašą. O ir nusipirkus namą, kurį laiką teko susiveržti diržus, nes jo įrengimas suvalgo didžiąją dalį šeimos pajamų. Tačiau moteris niekada nesigailėjo dėl šio šeimos sprendimo ir jau kurį laiką gyvena, kaip pati įvardyja, savo svajonių namuose. Prieš mano pirmą pastatymą mes visada galvojom, kad mes turėsim savo namą, visada jokavom, kad turėsim... Nejokavom, pasvajodavom, kad turėsim Turniškes.
Nes aš esu klaipėdietė ir man pušynai labai patinka. Ir žinau, kad vis tiek Nemenčinės šita visa pusė ir plentas Nemenčinės ir tos Turniškės visos jos yra vis tiek ta vieta, kur čia yra didžiausi miesto plaučiai. Ta prasme, miško prasme. Tai visą laiką svajom, kad būsim šitoj pusėj. Nu ir žinot, kaip sako, reikia tik svajoti, reikia jau įsivaizduoti, kaip tu važiuoji pušynų, kaip Nidai, žinot, kaip būna važiuoji keliuku į Nidą. Tai vat aš irgi labai daug dažnai įsivaizduodavau, mes labai dažnai kalbėdavom būtent apie tokius namus ir kažkaip visai netikėtai vieną dieną aš čia užvažiavau ir viskas. Žiūri, mes namo realiai ieškojom metus laiko visur važinėdavom, tikriausiai žinojom visus rajonus aplinkui Vilnių. Ir aš tiesiog vieną dieną užvažiavau čia į šitą rajoną, jisai dar buvo, man atrodo, net negyvenamas šitą bendruomenę, gal vienas namas, o gal iš vis net niekas negyveno. Ir aš supratau, kad jo, čia yra mano Nida. Nes tos mažos pušelės, viskas labai arti gamtos, namų žinai spalvos, viskas, galvoju, labai arti gamtos ir čia yra mano Nida. Nuomotis laiko sąnaudų atžvilgių yra paprasčiau ir greičiau. Nuomojami būstai dažnai būna visiškai rengti su indais, patalinė ir buitiniais prietaisais. Galima atvažiuoti ir iškart gyventi. Nereikia rūpintis įrengimu, interjeru ir kitais dalykais, būtinai perkant nuosavą butą ar namą. Be to, daugelis žmonių nusprendusi įsigyti būstą, susiduria su problema, kad reikia sumokėti pradinį įnašą ir turėti santaupų to būsto remontui. 60 gal truputėlį daugiau procentų jau įrengimą būtą, kurie perka su dalinė apdaila, žmonės įkalkuliuoja į paskolą. Tai reiškia, kad perkant turtą, jie jau su vystytoju susitarė, kad vystytojas ir įrengs tą būtą. Tai reiškia, einant į banką, jie sako bendrą su įrengimu sumą, prasikredituoja, tik tai ten finansavimas būna per porą etapų. Vėlgi žiūrėkime į žmonių tempus. Žmonių galimybės, tarkime, žmogus turi 15%, bet neturi pinigų įsirengti turtą. Tai tada jisai finansuojasi kredito įstaigoje. Kitas dalykas, vėlgi, žmonės tokiose tempose, jie jau nebeturi fiziškai laiko, ten laisvų nuo darbo laiku, ten pasirenginėti patys, arba samdytis kažką, žiūrėti, dizainerius. Gyvenam vartotojiškoje visuomenėje. Žmonės, kurie perka, tarkime, turtą ten investicijai arba turtą, mažesnio ploto, jie jo neskaičiuoja kaip visam gyvenimui. Jie skaičiuoja taip, man čia 3-4 metam. Tai reiškia, jeigu jauna šeima perka butą, tai tradiciškai taip 3-7 metai ir tada jis eina į didesnio ploto nekilnojamą turtą. Namas, didelis butas, nes dažniausiai šeima patinė. Tikriausiai visi žino, kurie yra praėję, žinai, nuo savo namo įsigijimą ir dar kada jisai nėra toks mažas, žinai, tai visi žino, kokia yra tai didžiuliai nasrai, kurie pastovi tik tai valgo ir labai apriboja tavo pragyvenimo lygį. Ta prasme, ne tai, kad pragyvenimo lygį, bet komforto, kelionės, nusipirkti daiktą geresnį. Gal dėl to ir privertė visą tai mane prie to minimalizmo, prie pagalvojimo, paskaičiavimo, prieš įsigyjant daiktą, ar man jo išties reikia, ar aš geriau ten nusipirksiu, žinai, kokią kažką į namus, kažkokį baldą, ar interjero detalę geresnę, kuri, žinai, kad apsistatyti namus pilnai. Tai va, tai kaip ir yra tų minusų, kaip ir yra tų pliusų, bet vis tiek, bet kuriuo atveju, kada tu tiksliai žinai, kad čia yra tavo svajonių namai, aš manau, kad protingiausia yra investuoti į savo namus. Vis dėlto apsisprendus įsigyti nuosavą būstą, lemiamų veiksnių tampa pajamų dydis ir stabilumas. Tik atsižvelgus į savo galimybes, reikia rinktis ar būstą pirkti, ar nuomotis. Svarbu neprašauti ir įsigyjant turtą, kad šis būtų vertingas ir po daugelio metų. Štai keletas patarimų tiesiai iš ekspertų lūpų. Pasižiūrim į daugiausiai išnuomojamo turto, tai yra 1-2 kambariai, arčiau centrinės miesto dalies arba centre, geras aukštas, tarkim, jeigu jūs perkate su dalinė apdaila, geras įrengimas, gera buto kambarių lokacija, tai viskas, kuo daugiau butas turi pliusų tokių, tuo jis yra likvidesnis, patrauklesnis, tuo jį lengviau realizuoti, kai jums yra nenaudingas, arba išnuomuoti, nebereikalingas, arba jį išnuomuoti, realizuoti per nuomą. Tai tada yra ta, vadinkime, investicija į nekilnojamą turtą, jinai yra pakankamai saugi. Vėlgi, čia yra nuo seno likę. Sena statyba, jeigu nėra lifto, pirmas ir paskutinis blogiausias. Pirmame nesaugu, penktame šalta karšta.
prioritetai yra kiemeliams. Jeigu nėra kiemelių, tai tas pirmas aukštas, bet jeigu yra kiemelis, tai tu gali savo ir mėsytės pasikepti, jeigu į kaimynį neprieštarauja ir pabūti. Taip, tada su tais kiemeliais yra patrauklų. Ir naujoje statyboje tie nepatrauklus aukštai, jie kažkaip tai truputėlį jau nebeturi tokios reikšmės. Sena statyba tai. Kaip ir su parkavimais, irgi atsižvelgti reikia, nes jeigu sena statyba, tai susitaikyk su tuo, kad gali statyti ir kitame kieme, ir jeigu neužrakinta prekybos centro aikštelėje. Jeigu nauja statyba, tai reikia būtinai žiūrėti, ar tu gali įsigyti tai parkavimą arba po namo esančioje aikštelėje arba kieme. Ir tada tu jautiesi saugiai, nes tu esi garantuotas, kad tu grįžęs rasi pasistatyti kur automobilį. Tai irgi yra vienas iš tų dalykų, į kurį reikia atsižvelgti įsigyjant turtą. Vėlgi, parkavimas, ypač lietuviui, yra labai svarbus dalykas. Ekonomiškai sunkiai paaiškinama, bet gyventojai, kurie nesugeba nors šiek tiek sutaupyti, nes savo reikmėms išleidžia viską, ką uždirba, už skolintas lėšas įsigyja būstą paskolos įmokas, visgi įstengia mokėti. Taigi paskola disciplinuoja ir padeda lengviau sukaupti tam tikrą turtą. Ja išmokėjus, būstas tampa nuosavu. Maksimalus laikotarpis, kuriam galima pasiskolinti būsto pirkimui, yra 30 metų. Bet ką mes pastebime, kad daugelis šiandieninių klientų, jie iš tikrųjų netgi sudaro sutartis trumpesniam laikui. 20 metų yra net ir 10 metų. Nu, bet aš sakyčiau, toks vidurkis yra apie 20 metų. Ir kitas dalykas, kad net ir sudarę 20 metų, tai dalis klientų vis tik stengiasi paskolas gražinti anksčiau laiko. Ir vidutinė paskolos trukmė yra apie 10 metų. Sakyčiau, tai yra tikrai geras ženklas, kad besiskolinantis tikrai supranta tą finansinį įsipareigojimą, jie teisingai planuoja savo išlaidas ir netgi savotiškai yra labiau finansiškai drausmingi. Pirmiausia, nori išmokėti paskolas, kad galėtų ramiai džiaugtis savo įsigytų turtų ir galbūt kitus pirkinius planuoti. Turėdami nuosavą būstą, žmonės emociškai jaučiasi geriau, nes iš tikrųjų gyvena savo namuose. Nežinodami, kad turi mokėti būsto paskolą, vis tiek save laiko pilnateisiais namų šeimininkais. O viskas, kas daroma nuosavame būste, daroma sau ir kaip investicija į ateitį. Ekspertų nuomonė, pagrindinė priežastis, kodėl žmonės perka namus, yra psichologinis suvokimas, kad tai yra jų namai. Žinai, ta emocija gyvenant nuosavuose namuose tokia yra, nors aišku, aš kai čia atsikraustėm į šitos namus, man taip atrodo, wow, čia mūsų namai. Ir mes tokia atsikeldavom, žinai, nes jūs patys matot, čia tokia ganėtinai aukštos lubos ir visa kita, ir mes prie to nepratę ir taip, kokie čia ponai gyvena, žinai. Mes tokia, iš tikrųjų, gal mėnesį laiko patys jautėmės kaip ne namuose, nes vis tiek kvapas ne mūsų, žinai, viskas nauja. Ir atrodo, kad aina savo, betgi čia mes patys viską sugalvojom, aha, ir čia tie moldingai, tos palvos, čia eik tu savo ir vaikštai, tokia kaip po muziejų savo vaikštai, žinai. Ir dėl to yra labai ramu, nes tu žinai, kad kur įkalsi vieni, ten tavo problema, žinai, kur kas, ten visur tavo reikalai, nes kur tu pasidarai, ten tu pats ir susitvarkysi. O kitu atveju, tai ne savo namuose gyvenant, vis tiek tu nejauti tos vidinės auros. Tu nejauti, tu vis tiek jauti, kad tu gyveni pas kažką. Ir nėra to tokio jausmo. Ir nesinori nei nieko daryti, nei nieko tvarkyti. Taip, žinai, kažką, nu, turiu meni, kad, žinai, generalinė kažkokia, ten pasikeisti ką nors, ten balda kokį durius, kokias ir dar kažką. Nesinori nieko pirti, nieko investuoti. O čia kiekvieną centą norisi atsidėti, žinai. Va čia nusipirksim naują stalą, žinai. O čia taupom spintai, holo spintai, va. O čia nusipirksim. Tai šiek tiek geresnės lempas, žinai, ar ten kažką tokio. Tai va tas toks ir yra, žinai, žaidimas. Bet aišku, nebūtina išeiti iš proto, nes mes ir mums nebaisu ten be kokių ten lovų gyventi pusę metų ar metus laiko, nes mes geriau išvažiuojam su visa šeima ir pakeliauti, ir kažkur pavakareniauti išeinam, ir į palangas išvažiuojam, ir ta prasme nėra taip, kad visiškai ribojam save ir visą kitą. Tai esam paprasti žmonės, norim gyventi savo svajonių namuose, suprantam, kad tai kainuoja labai daug ir pastangų, ir kartais būna ir nervų, kartais būna visko, žinai. Tai yra vardan mūsų namų, vardan mūsų auros, vardan mūsų laimės oazės, žinai. Tai mes svarbiausia, kad esame labai laimingi. Mėlėji, nusprendę ieškoti gyvenamosios vietos sau, pasinaudokite mūsų patarimais. Tikiu, kad priimsite protingą sprendimą ir mėgausitės savo namais. Svarbu turėti planą, taupyti ir svajoti. Su jumis buvo laida Mano pinigai. Gražaus jums savaitgalio ir iki pasimatymo kitą šeštadienį per TV3. Ten, kur prasideda geriausi dalykai.